Tikrai nerekomenduoju. Aš netvarka, bet... Kaip gražu. Ok, Martai, tai kas yra tiesiog vlogas? Aš tiesiog pastebėjau, kad aš savo visus video vadinu vlogais. Bet, pavyzdžiui, reaction video į kokį soriukas ar whatever. Tai ar čia vlogas? Nes vlogas yra tiesiog, tipo, kaip tu vloginis savo kasdienybę, kaip tu ką veiki ir panašiai. Tai aš tiesiog nusprendžiau, kad aš... Pamandysiu tiesiog parodyti, kas pas mane, pavyzdžiui, šiandien vyksta ir nebandyti ten kažkaip. Taigi, šiandieną aš dabar eisiu ten ir ten. Aš manau, taip, tas turi savo vietą ir man tą patinka daryti, bet aš dabar straglinu su vlogu idėjom. Ir aš pagalvojau, da, aš tiesiog padarysiu dokumentiką, kaip aš tiesiog gyvenu ir ką aš šiandien, pavyzdžiui, norėjau padaryti ir panašiai. Aš nežinau, kas čia per vlogas, aš nežinau, kas čia per video gausis. Tai jo, šiandien toks vlogas, kur tiesiog labiau viskas real ir nebandau čia kažką labai sudominti ar whatever. Nu, žodžiu. Man gal prieš savaitę reikėjo mousepado, tai nuvariau parduotuvę, kad surasti ir neradau juodo, bet radau balto. Nepirkit balto. Man atrodo visiems aišku, kodėl, nes tiesiog čia išpurvinau, šuns plaukai, čia išpurvinau, šokoladą su pomidoru. Nu, mano to praeito video, kur kalbėjau apie mining rigus, jūs neįsivaizduojat, kiek susidomėjusių žmonių atsiranda ir man parašo Instagram'e, labas, ar ir man gali pastatyti rigą, aš nežinau, man gal legit 15 žmonių rašė, aišku, ne visiems tiko mano įkainiai, nes kadangi paklausa milžiniška, aš 15 rigų negaliu statyti, nes dar noriu ir vlogint ir panašiai, tai tiesiog užkėliau savo kainą ir pasakiau, kad apsiemu statyti rigus nuo 700 eurų arba 7 pm, nebent mažas rigas tai iki 500, žodžių. Tas jausmas, kai rigui atveža pinigus, einu ištaškyti ant ke, negalime jokauti klientų pinigais, čia pinigai skirti plokštėm, kurias šiandien kartu nusipirksime. Tai būtent dabar statau du rigus, ir man realiai visai patinka taip kažkaip, žinau, krapštytis, pirktas dalis, konstruoti, padaryti tą galutinį rezultatą, aš nežinau. Žinau tą momentą ar jausmą, kai reikia padaryti kažką svarbaus ir jūs pradedat kažką krapštyti, ar ten daryti, ar ten atklijuoti gumą nuo kažko. Arba aš, pavyzdžiui, paimu droną, pradedu valyti žolytės nuo drono, nors tai visiškai dronai neįtakoja, jisai greičiau nuo to neskris ir panašiai. Bet tiesiog aš kažkaip krapštausi kažką darau. Ir tas vat išėjimas nuo to svarbaus darbo, man kažkaip, nežinau, žiauri satisfying ir man tiesiog patinka krapštytis tarp dalykų. Tai man tas dalykas patinka su rigais, kad aš taip galima sakyti krapštausi plius dar gaunu pinigų už tai. Realiai pagalvojus, aš niekada nenorėjau būti kažkokių rigų statytojų, bet tiesiog aš dalinausi, kaip aš stačiau ir automatiškai žmonės susinorėjo. Tai jeigu jūs kažką mokytės, dalinkitės tuo, atsiras žmonių, kurie irgi norės jūsų paslaugų. Nice. Karočia, kaip matot, nusipirkau naujus ratus su padangom. Būtent žiemai. Sumokėjau 207 eurų. Jopšik, mat. Op. Opcija, 4 nauji ratai, R17. Martai, per maži, ką tu darai? Koks skirtumas? Žiemai bus labai minkšta ir saugu. Ir žodžiu jo. Kadangi daugiausiai savo laiko praleidžiu namuose, arba filmuoju kažkokius vlogus, arba montuoju, arba darau kažkokius side projects. Bet taip pat, ką vėl pradėjau daryti, ką kinda buvo apleidęs, tai sportuoti. Nes tiesiog faina dėl savęs sportuoti ir mūsų kūnas yra kaip mašinos variklis, jeigu tu nesportuosi, nesirūpinsi, nedarysi techninės apžiūros savo kūnai, jisai pradės pūti, pradės gesti, tai žodžiu, sportuokit, valgyt sveikai ir nice. Aš laukiu komentarų, kurie sakys, Martai, reikia ištiesti galvą, tavo poza neteisinga, tavo kreivas stubur. Oh, yeah. Papai būtų dideli. Oi, mažutė. Oi, gandriukai. Jo. Ne, nenukris. Prisimenu. Pirkau svarmenis, tai nice. Nereikia į džimai. Ne, bet realiai man atrodo reikės pradėti vaikščiot. Nes noriu ir mytybą susitvarkyti. Sportuot normaliai, nes vis tiek namuose. Mėgi tam pačiam kambarį, sportuoji tam pačiam kambarį, montuoji tam pačiam kambarį, atsipalaiduoji tam pačiam kambarį. Nu žodžiu, suprantat. Aš jau čia ne vienas toks, bet pavyzdžiui, man vis laik patinka turėti kažko atsigerti. Ne vandens. Nes vandenį laku everyday, bet kažką gazuoto. Jo, man vis laik patinka turėti kažką gazuoto. Viena gera, kita gera užbaigta. Vienas geriausias iš mano pirkinių, kurį padariau, sau, už 1 eurą skelbimuose radau, šiukšlinė po stalu. Aš prisimenu, kiekvieną kartą, kai turėjau šiukšlių, pas mane jis kaupdavosi ant stalo, ir tada turėdavau eiti į kitas šiukšlinės. O kai turi savo, tai vapšie, chill. Po savaitės išsituštini ir toliau gyveni. Aš tas žmogus, kuris ir bučiuosi šuniukų ir leidžiam laižyti ir jo, nežinau, man tiesiog žiūri mėla. Gal tai ir yra blogai, gal tai ir yra mikrobai, bet who gives a shit? Žymiai smagiau taip mylėti ir kadlinti su šuniukui, žodžiu, jo. Iu. Thank you.
Bajorė duona, kas inventino ją, maladėts. Senukas į mane pažiūrėjo maždaug, ką jis čia blecha filmuoja, durnas vaikas, jaunimas blecha. Ok, čia stovi Mersas ir aš jį nubausiu. Pasiruošę? Labą dieną, dėl SSD, čia, jo? Ne, ai, čia, sorry, iki. Lol, ne ten paskambinau. Aš dabar nežinau, ar aš čia paskambinsiu ar ne. Sveiki, čia dėl SSD. Aha, gerai, išėjai, mano pati pirmą laipinimą kelią. Ai, okei, okay, tai aš irgi čia prie pat kelią, tai. SSD check. Jau vietoj, žinok. Bet aš čia vat, durnai, aš esu už tvoros, galima sakyti. Na, aš galiu papipsinti, gal aš girsiu, nežinau, tai klausyti. Aha, aš ten už tvoros stoviu, bet jinai neaukšta, aš čia galėčiau perlipti labai lengvai. Nu, bet sakau, jūs galite iki čia atvažiuoti. Tai pirmoji sankryža į kairę, ne, turėtų būti. Oi, labirintai, labirintai, nieko važiuojam, ieškom plokštės. Ponės ir ponai, du GPU, viena ir antra. Nice. Minus dvi štukės. Minus dvi štukės, 400 eurų. You got me confused with your other booze. I've been peep game, so I never gave a cookie up. And that's why I got your wife on the line, man. And I hope she gets every single diamond ring. Niggas kill me, they put they fist up. Got you all thinking that they men other people. All on the stage like they motivational speakers. When really, they just A1 creepers. Jaučiuos kaip Forrest Gump. So I ran to the end of the road. And when I got there, maybe I'd run to the end of town. Hebra, žiūrėkit, suradau gyvūną, kuris panašus į mano mašiną. Karvė? Karvė. Atsiprašau, kas čia per š? Jesus. Ačiū Vazė, kuris mane veda greičiausiais Lietuvos keliais. Vieno momentu man su šita mašina buvo tokių minčių, kad blemba, gal nereikėjo pirkti, gal nereikėjo įmerkti. Ai, okei. Okay. Mane kad nubaudė Mersas, nice. Gal nereikėjo įmerkti 11 tūkstančių maždaug, bet tą dieną, kai man kilo tokia mintis, aš labai daug su tą mašiną važinėjau ir man tiesiog blogo buvo nuo jos. Bet tada vėl keltą dienų nevažinėjai ir vėl ateini prie jos, pažiūri, blemba kaip gerai atrodo. Važiuoji blemba, kaip smagiai važiuoji, kiek daug galios, kaip fainiai muzika groja ir tada vėl pajunti tą kaifą ir nusupranti, kad tikrai buvo verta. Įdomu, kaip žiemą važiuos, nes pirmą kartą važiuosi su galu varmo mašina žiemą. Ir šiaip jau, man atrodo, gyvenime yra labai gerai pasitikėti savo to instinktu ir priimti tą sprendimą, nusipirkti tą kažkokį šrūną dalyką ir tu vėliau žinosi, kad tau realiai nereikėjo jo pirkti, bet kaip tas sužinosi to nepadaręs, tai jo, tikėkit savo mintim, pirkit ką norit, nu aišku. Proto ribose. Žinot, jeigu tu neturi meilės gyvenime, tu daug ką prarandi, galima sakyti. Taip kažkas rašys, aš ir be meilės gerai gyvenu. Bet tau meilė parodo gyvenimą tokį, kokį tu nesimatęs. Tai man atrodo, turėti kažkokį fainą arba šiaip pravažiuoti su galinga mašina, tie visi pojaučiai, tas adrenalinas, kuris pakyla, irgi ta prasme, žiauriai fainas gyvenimo pojūtis, kurį tikrai nerekomenduoju žmonėms praleisti. Tai perkam Lamborghinius, ročia, važiuoti su mašina, kaifas, mylėt žmogų, kaifas, turėti savo hobį. Kaifas, BMW, kaifas, Audi, šūdas, juokauju, Audi, gera mašina. Čia mano mašina, tik tais, kad balta ir biški Audi. Bet panašiai atrodo užpakaliukas geras. Ir mar parašyta, lol. Per savo šitą vloginimo karjerą pastebėjau, būna daug tokių įvykių, kur blemba, kaip būtų faina, kad tai būtų nufilmuota, bet nėra. Bet nieko, po biški mokinuosi, galima sakyti, filmuoti visus tuos gerus momentus. Kad ir dabar, kai aš ten sustodavau filmuoti savo mašiną, vis tiek reikia išlipti, pastatyti kamerą, įlipti mašiną, vėl važiuoti, toks biški užsiknisimas. Ten kažkoks žmogus privažiuoja, pipsint pradėjo, sako, labas, man reikia važiuoti, aš toks, holy shit, man reikia pasitraukti, sako, jo, pasitrauk, viskas okei. Ir aš nepaspaudžiu rekord kažkodėl, bet čia būtų fainas toks irgi segmentas šitam videoklipe, kad, nu, tas toks žmogiškumas. Realiai rimtai galvoju žiemai pasimti winter beaterį, sakoma, pasimt kokį mechaną ir pašert gal. Žodžiu, jo, tokios mintis, važiuoju namo. Biški planai pasikeitė, aš turėjau važiuoti namo, bet man parašė Kamilė, mano panelė, ir pakvietė mane susitikti, tai varau susitikti su Kamilė. Lol, jo, man jinai yra prioritetas gyvenime.
nes aš ją myliu. Jo. Awkward cringe, okei. Okay. Avarija, biški avarija. Esam prie Tauro kalno, nepasiėmė striukės biški šalto, tai tiesiog porą atsispaudimų padarai ir gerai. Žmonės mane žiūri kaip debilą, iki šiek tiek sportuoju, okei? Okay? Kaip gražu. Day in the life of Martas. Vaiko kažkokio pasakymą. Taip ir būna, kai susitinkam. Noriu valgyt, einu pasidaryt valgyt iš to maisto, kurį nusipirkau iš parduotuvės, o tai yra šaldyti varškėčiai. Easy, kepu. Varškėtukai su obolių uogiene ir grietinė. Okei, leiskit pavalgyti. Montaže Martui uždėk tą garsą, kur Minecraft'o tas... Opa. Okei, okay, žiūriu Colin and Samir podcastą. Ir klausant podcastą pastačiau Riga, dviejų plokščių kliento. 38 ir 37 Ti. Biškinė tvarka, bet žodžiu vėliau sutvarkysiu. Čia ponės ir ponai yra žiauri daug visos informacijos, kurias aš nežinau. Bet ką man reikia padaryti, tai kad jeigu dingsta elektra, kompas įsijungtų. Vėl atgavus elektrą. Tai jo, tą padariau. Okei, okay, updateas. Instaliavau operacinę sistemą, viską patestavau, viskas maninasi, kortos labai gerai vidinasi, žodžiu. Pavyko geras kortos atrinkti ir viskas, rytoj klientas galės atsimti Rygą. Realis man vakar pinigus padavė ir aš jau rytoj jam Rygą duodu. Ol, biški greit pavyko, nes keletą dalių jau turėjau, kaip matininė ir panašiai. Žodžiu, gerai, ate. Ai, ir jums patiko tokios stiliaus vlogas? Ne vlogas, nežinau, parašykit komentaruose. Jo, dai. Sveiki, draugai. Dabar aš jums parodysiu geriausius 50 centų išleistų mano gyvenime. 5 litrų bambalis. 5 centų kainuoja. Mažas buteliukas vandens brangiau kainuoja. Best thing to have in a car. Ta prasme, pasimkit šitą ir turėsit vandens visą laiką. Kažką nuplauti, atsigerti. Žiauri geras dalykas.